Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis pirmadienį gegužės 8-ąją ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Prasidėjo tarptautinės karinės pratybos Geležinis vilkas 2003-1. Naujas sprendimo projektas dėl mokinių maitinimo organizavimo. Žalgiris nugalėjo Jonavos Sibet. Paaiškėjo naujieji šalies bokso čempionai. Jonavos kultūros centras kviečia į renginį. Lietuvoje prasidėjo tarptautinės karinės pratybos Geležinis vilkas, numatomas karinės technikos judėjimas keliais. Gegužės 8-ąją Lietuvoje prasidėjo tarptautinės karinės pratybos Geležinis vilkas 2023-1. Dvi savaitės truksiančiuose mokymuose dalyvaus apie 3500 karių ir 600 karinės technikos vienetų iš Lietuvos bei 11 kitų NATO valstybių – Belgijos, Čekijos, Jungtinės karalystės, Jungtinių Amerikos valstijų, Kanados, Kroatijos, Lenkijos, Liuksemburgo, Nyderlandų, Norvegijos bei kitų. Pratybų metu Lietuvoje dislokuota NATO priešakinių pajėgų kovinė grupė ir Lietuvos kariuomenės Vaidoto pėstininkų batalionas pajėgos prieš pajėgas metodu treniruosis tinkamai atlikti puolimo ir gynybos operacijas. Lietuvos kariuomenė informuoja, kad dalis mokymų vyks ir civilinėse teritorijose. Karius ir karinę techniką pratybų laikotarpiu galės pamatyti Ukmergės, Jonavos, Kaišiadorių ir Kėdainių rajono gyventojai. Tačiau pagrindiniai pratybų veiksmai vyks Jonavos rajone, dislokuotame Lietuvos kariuomenės Gaižiūnų poligone. Imitaciniai šaudmenis ir sprogmenis taip pat bus naudojami tik poligone. Šiuos mokymus kasmet organizuoja Lietuvos kariuomenės pėstininkų brigada Geležinis vilkas. Jais siekiama įvertinti šiai brigadai priklausančių vienetų kovinę parengti ir sinchronizuoti standartinės operacijų procedūras. Jonavos rajono savivaldybės tarybos nariams teikiamas naujas sprendimo projektas dėl mokinių maitinimo organizavimo. Kaip žinia, jau kelis mėnesius Jonavos rajono savivaldybėje svarstoma, kaip pagerinti maitinimo paslaugų kokybę rajono švietimo įstaigose. Šio klausimo svarstymui suburta ir speciali darbo grupė, kuri vertino esamą situaciją, nagrinėjo mokyklose tiekiamo maisto patikrinimo išvadas ir mokinių tėvų bei pačių moksleivių skundus, sėmėsi patirties ir kitų rajono ugdymo įstaigose. Darbo grupės pastangos virsta realiais veiksmais. Jonavos rajono savivaldybės tarybos nariams teikiamas naujas sprendimo projektas dėl Jonavos rajono savivaldybės mokinių maitinimo organizavimo bendrojo ugdymo mokyklose tvarkos aprašo patvirtinimo, kurio bus tvirtinamas naujas tvarkos aprašas, naikinamas senasis bei bus svarstoma suteikti teisę Šveicarijos progimnazijai ir Jeronimo Ralio gimnazijai maitinimo organizavimą vykdyti savarankiškai nuo šių metų rugsėjo 1-osios. Kaip prašoma sprendimo iškinamajame rašte, patvirtinus naują maitinimo organizavimo tvarkos aprašą, atitinkantį naujausius teisės aktų reikalavimus, bendrojo ugdymo mokyklos turės galimybę pasirinkti jai tinkantį maitinimo organizavimo būdą pagal mokyklos poreikius. Tai yra vykdyti maitinimą savarankiškai, gavusi savivaldybės tarybos pritarimą, atsižvelgiant į savivaldybės biudžeto galimybės. Pasirinkti maitinimo paslaugų teikėją atrinkta viešųjų pirkimų įstatymo nustatyta tvarka. Atrinkti maitinimo paslaugų teikėją mokyklos valgyklos patalpų ar įrangos nuomos bei mokinių maitinimo nuomos konkurso būdu. Šiuo sprendimo projektu tikimasi, jog pagerės mokinių maitinimo kokybė, suteikiant didesnę maitinimo paslaugos teikėjų pasiūlą. Taip pat teigiama, kad mokyklos turės galimybę pačios organizuoti maitinimą savo mokykloje, formuoti atskirą individualų užsakymą, atrenkant maitinimo paslaugos teikėjus, taip pat užtikrinant kiekvienos mokyklos individualius poreikius ir galimybę labiau vadovui kontroliuoti maisto tiekimo ir maitinimo kokybę. Artimiausias Jonavos rajono savivaldybės tarybos posėdis numatytas gegužės 18 dieną. Žalgiris sunkia pergalė Jonavoje laimėjo reguliarųjį sezoną. Lietuvos krepšinio lygos BetSafe LKL sezonas artėja prie finišo tiesiosios. Klubai žaidžia paskutiniuosius savo mačius prieš atkrintamąsias.
Jonavos Sibet savo arenoje 82-89 krito prieš Kauno Žalgirį. Rungtynės startavo rezultatyviai, o pirmajam kėliniui įpusėjus Edvinas Šeškus tritaškiu lygino rezultatą 16-16. Žalgiriui dar kartą truktelėjus į priekį svečiai išnaudojo pražangų limitą, o skirtumą baudų metimais mažino Aurimas Majauskas. Greitoje atakoje status quo atstatė Glyn Watsonas 24-24. Paskutinės sekundės taškais ketvirtį užbaigė Evanas Maxwellas. Emocijų nesuvaldęs Goranas Huskičius užsidirbo techninę pražangą, tačiau Žalgiris to neišnaudojo ir toli nepabėgo. Pranašumą padvigubinti leido Achille Polonaros tritaškis. Ilgai pirmųjų savo taškų ieškojęs Jeffrey Garretas driokstelėjo dėjimu per Keveriusą Hayesą. Techninę pražangą pačioje kėlinio pabaigoje gavo ir Isaiah Tayloras, o jonaviškiai išsilaikė kovinio atstumu nuo varžovų 44-49. Jau prasidėjus ilgai pertraukai, techninė nuobauda teko ir Kaziui Maskvyčiui. Antroji mačo dalis prasidėjo baudos metimu, o Sibet spurtavo. Du Dovio Bičkausko tritaškiai leido jiems išsiveržti į priekį. Rezultatą tritaškiu teko lyginti Arnui Butkevičiui, dėjimu jam netrukus atsakė Maxwellas. Be techninės pražangos neapsėjo ir Jonavos klubo suolelis. Žalgiris surengė atsakomąjį spurtą, bet dvi greitos Gareto ir Watsono atakos grąžino lygybę 65-65. Dėjimu kėlinį uždarė Butkevičius. Įtemta kova tęsiasi ir toliau, o iniciatyvą Žalgiriui suteikė Tayloro tritaškis bei Biručio dėjimas su pražanga. Gerą atkarpą sužaidė Birutis, o po puolime atkovoto kamulio pasižymėjo Huskičius. Penktoji pražanga eliminavo Watsoną, o likus minutėje Edgaras Ulanovas pataikė tik vieną baudos metimą. Svarbę įvykių seką atlaikė Tomas Dimša, išprovokavęs Huskičiaus klaidą ir prasiveržimus krodęs varžovų gynybą. Pergalį įtvirtino Tayloro baudų metimai. Žalgiris iki ilgosios pertraukos buvo prametęs tik vieną dvitaškį, o šių taiklumas tik mačo pabaigoje nukrito iki 69%. Efektyviausias rungtynėse buvo nenugalėtojų atstovas. Huskičius per 31 minutę pelnė 20 taškų, atkovojo 7 ir perėmė 4 kamuolius, atliko 3 rezultatyvius perdavimus, kartą suklydo, 3 sykius prasižengė ir surinko 29 naudingumo balus. Žalgiris dar likus vienam mačui užsitikrino pirmąją vietą reguliariajame sezone, o Jonavos klubui pralaimėjimas lėmė 6 poziciją. Lietuvos jaunių bokso pirmenybėse paaiškėjo naujieji šalies čempionai. Baigėsi gegužės 3-6 dienomis Palangos sporto centro arenoje vykęs Lietuvos jaunių bokso čempionatas, kuriame dalyvavo daugiau nei 150 šalies boksininkų. Iš viso Lietuvos jaunių bokso čempionate pirštinės surėmė 157 dalyviai, 124 vyrai ir 33 moterys. Sportininkai vyrai varžėsi 14 svorio kategorijų. Tuo metu boksininkės moteris 11 svorio kategorijų. Vyrų grupėje tarp geriausiųjų figuruoja ir jonaviečio pavardė. Vienu iš čempionų paskeltas jonaviškis Matas Grigorianas svorio kategorijoje iki 54 kg. Kaip teigia Lietuvos bokso federacijos generalinis sekretorius Donatas Mačianskas, džiugina šiame čempionate dalyvavusių jaunių grupės boksininkų skaičius ir tai, kad į Palangą sportininkai atvyko iš tolimiausių Lietuvos kampelių. Čempionate dalyvavo boksininkai iš 20 skirtingų šalies regionų. Tikimės, kad pavyks pakartoti praėjusių metų sėkmę ir jei aplinkybės leis į Lietuvą parvežti medalius iš Rumunijoje vyksiančio Europos jaunių čempionato, sakė federacijos generalinis sekretorius. Aukščiausiasis mėgėjų meno apdovanojimas aukso paukštė atskrenda į Jonavą, o kultūros centras kviečia į įteikimo ceremoniją. Sveiki, mėly žiūrovai! Džiaugiuosi galėdama jums pranešti, kad į Jonavą atskrenda aukso paukštė, kuri paskutinį kartą čia lankėsi daugiau nei prieš dešimtmetį. Aukso paukštė – tai prestižinis, pats aukščiausias mėgėjų meno kolektyvo apdovanojimas Lietuvoje –
kurį 1999-aisiais įsteigė Lietuvos liaudies kultūros centras ir Pasaulio lietuvių dainų šventės fondas. Aukso paukštės apdovanojimais siekiama atkreipti visuomenės dėmesį į mėgėjų meninę kūrybą, jos reikšmę krašto kultūrai, išryškinti ir viešai pristatyti bei pagerbti geriausius metų kolektyvus Lietuvoje. Tad nuostabu, kad vienas iš geriausių šiais metais Jonavos kultūros centro vokalinis moterų ansamblis Presto. Kviečiame jūs dalyvauti apdovanojimo įteikimo ceremonijoje ir šventinėme koncerte gegužės 12 dieną, 18 valandą Jonavos kultūros centro didžiojoje salėje. Įėjimas nemokamas. Jūsų lauks gražiausios vokalinio ansamblio Presto dainos, mišraus choro Žemyna muzikinis sveikinimas, solistės Saulės Imbrasaitės atliekami kūriniai. Ateikite pasidžiaugti kartu vienu geriausių kolektyvų šalyje. Iki susitikimo. Toliau sinoptikų pranešimai, kokiu oru tikėtis antradienį. Antradienį lietaus nenumatoma. Temperatūra naktį nuo 3 iki 5 laipsnių šilumos, o saulėta diena nuo 14 iki 17 laipsnių šilumos. Šiandien atsisveikinu su jumis linkėdama gero vakaro iki pasimatymo rytoj.